Vasario 11 dieną, penktadienį, rinkėjams prisistatė Liberalų ir Centro sąjungos Prienų skyrius. Pristatyme partijos vadovai nedalyvavo. Prisistatė kukliai, bet pirmininko Vytauto Kigolio teigimu, su tikra profesionalų komanda, liberalcentristai rinkimus žengia pakeltą galvą. Kaip pasiruošus Liberalų ir Centro sąjunga eina į rinkimus? Liberalų ir Centro sąjunga į rinkimus eina užtikrintai pasiruošus, nes turi stiprių žmonių, ištikimų, neįsižadančių savo idealų, nebėgiojančių po kitas partijas, tiesiog turi profesionalų komandą. Kaip vertinate šių rinkimų jūsų skyriaus rinkimų sąrašą? Vertinam visai neblogai, todėl kad mūsų sąraše yra įvairių specialybių, profesionalų žmonės, jau esame ir keliose kadencijose dirbantys savivaldos institucijose, todėl tikimės, kad 3-4 vietas turėtume gauti. Kodėl partijos pristatymo metu nedalyvauja partijos vadovai? Partijos pristatymo metu nedalyvauja partijos vadovai todėl, kad mūsų šito pristatymo pagrindinis moto yra tas, kad ne už skambių pavardžių, ne už gražių veidų, ne už žinomų veidų mūsų sąrašo žmonės slepiasi. Tiesiog mes pristatom save tuos, kurie ruošiamės dirbti savivaldybėje. Kokios jūsų nuomonė liberalų sąjūdžio galimybės rinkimuose? Nu, liberalų sąjūdis yra nauja jėga Prienų rajone. Tačiau yra suburtas gausus žmonių kolektyvas. Nežiūrint to, kad ten yra veidų ir iš kitų partijų, bet aš manau, kad jie irgi turi pakankamai realias galimybės gauti 4-5 vietas. Kiek mandatų prognozuojate jūsų partijai Prienuose? Aš jau sakiau, mūsų partijai prognozuojam 3-4 vietas. Nes nori daugiau? Ne visą laiką nuo norų priklauso, tiesiog mes galvojam realiai. Žinant, kokia gausa partijų šiuo metu dalyvauja rinkimuose, yra ir du nepriklausomi kandidatai. Tiesiog aš manau, kad tie balsai šiais metais įsibarstys po įvairias partijas ir sukurti valdančiąją koaliciją greičiausiai bus pakankamai sudėtinga, nes reikės kokiom 4-5 politiniam jėgom greičiausiai tą daryti. Jūsų partijos penktas numeris Artūras Simanauskas internetinėje erdvėje buvo apkaltintas korupcija. Kaip vertinate šią situaciją? Nu, situacija yra netipinė. Aš tą medžiagą, kuo jis kaltinamas ir panašiai, aš esu asmeniškai skaitęs. Ir tiesiog tai, manau, nesveiko žmogaus samprotavimą. Mes net turim ir tam tikrus įtarimus, koks tai žmogus galėjo padaryti, bet aš manau, kad tai geriausiai atliks teisinės institucijos, nes Artūras Ivanauskas jau yra pradėjęs teisinės procedūras. Ir aišku, žinant, kaip mūsų teisėtvarka lietai tokius tyrimus daro, bet tikėtina, kad kažką tai jau iki pradžios rinkimų mes turėsim aiškesnių. Nemanote, kad prie to galėjo prisidėti jūsų oponentai? Tai greičiausiai iš kažkurios tai partijos kaip konkurentų ir yra toks iššūkis, sakykime, mūsų vienam iš kolegų, kurį tikrai aš vertinu kaip rimtą sąžiningą žmogų ir tai, kas ant jo kas jam bandoma priskirti, yra, skaitau, nesąmonė. Ko palinkėtumėte politiniams oponentams rinkimų metu? Rinkimų metu politiniams oponentams tikrai linkėčiau korektiškumo, kad nebūtų naudojamos juodos technologijos. Vat Artūro Ivanausko atveju aš priskirčiau prie juodųjų technologijų. Ir tiesiog savitarpio supratimo ir korektiško. Reikia save reklamuoti ir agituoti, skleidžiant savo numats idėjas.
o ne pažeminti kažką kitą. Dar senovės graikų filosofas Seneka yra pasakęs, kad norint išgarsėti yra du būdai. Tai vienas yra padaryti kažką iškilaus, o kitas yra pažeminti kitą. Ir kaip taisyklė pasirenkamas kažkoks tai šiek tiek žymesnis žmogus ir vat jį pažeminus tikimasi, kad save kažkaip tai išaukštins. Šiandien noriu pristatyti sąrašą, kurį tikrai laikau labai realiu gauti Prienų savivaldybės taryboje bent 3-4 vietas. Sąraše yra 35 žmonės, tai įvairių specialybių, savo reikalo profesionalai, yra 20 vyrų, 15 moterų, yra 29 žmonės turintys aukštą išsilavinimą, 2 šiuo metu mokosi ir 4 vidurinį. Yra 7 mokytojai, 6 gydytojai, 6 verslininkai, 4 inžinieriai, 4 žemės ūkio specialistai. Žodžiu, kaip aš ir sakiau, įvairių specialybių, įvairių sričių, kad savivaldybės taryboje galėtų atstovauti kiekvieną mūsų gyvenimo sritį. Prašom, dėlis. Labą vakarą. Tai gaila, kad čia pas mus dauguma ir mūsų kandidatų susirinktų, o nėra auditorijos, jeigu nebūt galima kažką pasakyti. Aišku, neįžeidžiant žurnalistų. Aš nesirengiau čia nei kalbos, nei čia mūsų labai pristatyti. Patys yra, mes labai gerai visi vienas kitą žinom. Ne pirmi metai, mes tuose sąrašuose. Tik norėjau pastebėti, turėjau laiko, šiandien pasižiūrėjau sąrašus ir kitų partijų. Dėmėjau ten per visą sąrašą, pasižiūrėjau 10. Tai labai įdomių dalykų yra. Mūsų sąrašas ir konservatorių sąrašas, kuriame 10 nėra, pas mus iš vis nėra, iš kitų partijų atėjusių žmonių, kurie buvo, pavyzdžiui, anuose rinkimuose, ankstesniuose kitos partijos sąrašuose. Pas mus tokių nėra. Pasižiūrėjus kitų partijų, konkurentų, sakykime, tai įvairiai yra. Nuo 1, 3, 1 ir 8. Tai ką tas sako? Kad pas mus žmonės kažkaip nuo tą partiją skilinėjo, vaikščiojo, sakėkėsi vadai, skyrius kažkaip, ne tiek partinė, ta gal ideologinė prasme vieningas. Matyt, vieni ir kiti dalykai, buvimas kartu, bendravimas ir vertybės, kurios ne tik partiniuose programuose partinėse surašyta. Todėl tas labai džiugina ir tas stabilumas, kokius nuoseklumas irgi šitą reiškia. Tai visiems norėčiau palinkėti, kad ir tie, kurie pateks į tarybą, kurie nepateksim, liksim, neįsivaikščiot, neįsibėgiot, kai kas tikrai čia mum žadėjo tokią pabaigą, kad išliksim žemėlapio Prienų prieš kokį gerą, prieš metus turbūt, bet taip neįvyko, tai tikiuosi, kad ir po šitų rinkimų mes neišlyksim žemėlapio ir taryboje bus keletas žmonių, kurie balsuos, kaip ir šitoje taryboje, už tuos sprendimus, kurie naudingi rajono gyventojams, kurie reikalingi, o pagrindė tai mūsų kas programą skaitė patį. Vienas iš svarbiausių yra tos ūkinės veiklos gerinimas, nes daug darbe ir šitos tarybos mes būdame pozicijoje daug priekaištų, sakydavau, ir dėl efektyvumo kai kurių dalykų ir skaidrumo, tai patirties karčiaus turim būdami opozicijoje, turim patirties dirbę pozicijoje, manau, kad galėtų šitą nuveikti, jeigu rinkėjai pasitikėsi.